Gerą dieną, ponai ir ponios. Šiandien aš netoks entuziastingas. Nu, durnelis, vakar išgėriau vakare 2 puodukus kavos. Po to galvojau, kodėl aš tik įmėgau, tik tais 2 valandas per naktį. Tai va, šiandien toksai visas iškritęs. Ir dar turėsiu iškristi Kauno miesto poliklinikoje. Kalniečių poliklinikoje. Bus laikas prisiregistruoti. Wow. Gerą dieną. Prisiregistruoti apskritai poliklinikoje. Einam apmokėti šiandienais. Jo, sakė, kojas po šmirgeliu, abi dvi, hajakšt. Ne, gavau siuntimus pas ortopedą ir pasidaryti echoskopiją. Na ir tada bus kažkas aiškiau. Dar reikės, sakė, ateik kraujo pasidarysi, bus aišku, ko netekai, ką jau atstatėjai. Nes aš taip sakau, jeigu būčiau iškart po kelionės jas kraujo tyrimą daryti, tai būtų turbūt viskas neigiama. Bet dabar jau kaip 1,5 mėnesio praėjo, tai manau, daug viską atstačiau aš savo organizme, va tik liko kelienę susitvarkyti. Na, jūs norėjot, kad papasakočiau apie savo šitą lentelę, misūrio, ne? Gal. Na, jiems tuoj parodysiu. Tai būtent šitoj lentelėj kartonę susirašiau, o būtent man reikėtų kelionės metu. Čia, ta prasme, viskas basic, bet nemažai kainuoja, tai pradėkime. Prieš šitą kelionę įsiskaido į 3 dalykus, tai turistinė įranga, elektronika ir papildomas skiltis. Žinoma, bet prieš visą tą prasideda bilietai. Nesupratot, kaip esmė. Jūs, tarkim, Europą ir USA. Tai vieno skrydžio nebus, vis tiek bus reikalinga tikėtina 1, 2, 3, 4 bilietai. 3 bilietai vien dėl to, kad vienas bilietas bus iš Europos į Ameriką. Tai bus tikriausiai arba Maine'as, arba Chicago. Ir tada perki vidinį bilietą, kurie yra žymiai pigesni. Tada jau iš tos valstijos skrendi į Montaną. Oi. Tada, tarkim, Misūrio maršrutas maždaug toksai yra. Distancija 3, 7, 6, 8, kažkas tokio. Tai tu pradedi Montanoj, pasibaigi miestas artimiausias, kur pasibaigė St. Louis'as. Jūs taip rašosi. Ir esmė, kad tu turi bilietą nusipirkti skrydžio į šitą valstiją. Beveik visos kvadratinės. O tada nusimatyti grįžimo vietą jau iš kitos valstijos. Tai vadinasi, tu pirki dar vieną vidinį bilietą atgal grįžimui. Arba į tą patį Maine, arba Čikagą, arba į New Yorką. Nu, kas gaunasi pigiau, tai jau čia yra trečias bilietas. Čia yra pirmas, čia yra antras, čia yra trečias. Ir tada vėl su ketvirtu bilietu tu grįžti namo. Bet atskridus, nu, tarkim, į Jungtinės Amerikos valstijas, kai reikia praeiti pasų tą patikrinimą ir panašiai, jiems, manau, užtektų turėti ir parodyti tik tais tą atgalinį ketvirtą bilietą. Na, nes jie galvos, kad tai vienintelis. Ir nepirkti iš karto visų 4, tu atskrisi. Man bent jau taip rekomendavo žmonės, kurie keliavo Amerikoje ir ne vieną kartą.
jau atskrendi į valstijas, susitvarkai visus dokumentus, tave praleidžia, tikėkimės, kad praleidžia, toks kaip ir planas. Ir tada tenais to oro uoste nusiperki vidinį bilietą, kurį yra pakankamai pigus. Tai šitam bendram reikalui, bilietams, aš nusimačiau 1000 eurų. Na, aš manau, tokia yra optimali suma, suskraidyti pirmyn atgal. Tada daug klausimų iš jūsų kyla, kaip dėl baidarės. Žinoma, baidarė tai bus taip, kad atskrist, išsinuomot mašiną, išsinuomot kažkokias patalpas, kažkokį būstą, patį pigiausią žinoma, kad klimatizuotis, pripras prie laikotarpio ir per tą laiką, ten per savaitę, per dvi, kiek aš galėčiau leisti sau, per tą laiką susirasti baidarių parduotuvių, taip pat tas amerikonas, kuriuo bendrauju dabar, nurodė keletą parduotuvių, kur tikrai galėčiau įsigyti baidarę. Ir žinoma, man reikės dvi vietės baidarės, vien dėl daiktų ir talpos. Tai baidarė būtų planas paprastas tiesiog vietoj nusipirkti. Ir aš tą, manau, skirčiau iki 600 eurų, kas yra mano optimali kaina. Na ir žinoma, prie baidarės tada prasideda turistinė įranga, sijonas. Sijonas tai yra būtent šitas dalykas. Ir jų yra vienvietiems ir mano atžiūrėjų reikėtų dvivietiems. Tai, na, toksai kaip pildomas irgi apie ten keliasdešimt eurų. Tada kilimėlis. Kilimėlį, kadangi jau turiu savo termorestą. Dadam. Bet. Reikėtų kažkokio atsarginio atvejo, jeigu šitas vėl išsipūstų, arba sproktų ir neišėtų sulopit, pamėščiau, ar dar kažkas atsitiktų. Tai aš manau, kad yra va toksai variantas. Tokia kaip ir folija pusiau, jinai sulaiko tą drėgmę, šaltį nuo žemės ir man užtektų. Aš nemanau, kad su mano kilimėliu kažkas atsitiktų, bet nes kelionė būtų trumpesnė, bet dėl viso pikto aš manau, va toksai variantas, toksai paklotukas kažkoksai. Arba tiesiog pigus, plonas kilimėlis, nepripučiamas, irgi va, būtų opcija, kad turėti tokį kažkokį antrą variantą, nes kaip lauki baidarė, sunkiau apsipirkti kilimėlį irgi čia mažai lėšų principe, tada kirvukas, pjuklelis, tie tokie kaip ir būtini dalykai tokioje kelionėje, laužau sikurt, panašiai. Tada kirvukas, tai labai patogu, bogu kelelis, tai tie tokie kaip ir būtini dalykai. Svarkė žiebtuvėlis, tai čia tokie elementarus, ciklopas. Tai ciklopą aš jau turiu savo. Kažkas dar klausė, kuris šiandien yra, tai jisai modelis, žodžiu, pedų firma. Tai viskas gerai su juo, bet tiesiog saugiau jaučiausi, jeigu turėčiau antrą tokį. Nu tai, irgi va, papildomai 40-50 eurų. Viryklytė pasirašiau apie 150 eurų. Ne tokia. Nes jau pasakau, kad čionais yra dujinis dalykas, o man reikia ne dujinio dalyko. Būtent tokio. Tai į tą butelį pilasi skystas kuras, benzinas ir tada jau tu gali bet kur pasipildyti, paprašyti žmonių, kad kurie su automobiliu ir žymiai lengviau gauti to benzino ir visų pirma tu gali transportuoti lėktuvu šitą dalyką. Tai jie yra nepigų. Tai va, kur dar papildomai apie 150 eurų išeitų. Žinoma, indų komplektas, tai čia be abejo, nes, pavyzdžiui, Skandinavijos kelionė aš neturėjau jokių indų, tik tai šakutė ir šaukštuką. Dabar reikėtų biškį indų. Na ir tas kuro butelis. Antra, geriau turėti du, jeigu tektų ilgą laikotarpį plaukti, be jokio pasipildymo ir baigtųsi kuras ir negalėtų maisto pasigaminti. Tai reikėtų ir antro butelio. Tai aš manau, iš turistinės dalies, tai kaip ir man užtenka, visa kita aš jau turiu, ko man reikia. Dabar eina elektronikos dalis, tai power bankai. Aš turiu savo biškį 20 tūkstančių. Jos yra 20 tūkstančių, bet, nu, sakyčiau, jisai originaliai yra 15 tūkstančių. Kas iš dalies man vis tiek tenkino ir kokybė nepavedė, va pusę metų jį naudojant. Labai paprastas, kiek aš jau žį mokėjau, 50. Ne, pigiau. Žodžiu, tikrai 25 gal eurus. Tai tokių reikėtų dar poros. Da,
iPad'as. iPad'as yra toks dalykas, kadangi nebus rozečių, bus tik tais mano saulė, mano lietus, tai ką aš galiu krauti, tai yra tie prietaisai, kurie turi, kurie palaiko apskritai 5 voltus ir panašiai, tai Type-C, ten USB, micro USB ir panašiai. Negaliu krauti paprasto laptopo, nu aišku vėl galiu žaisti ten su tais adapteriais, gabendis didžiulės panelės, bet aš noriu šitą išvengti, todėl kaip redagavimo priemonė, tai yra kompiuteris, su kuriuo montuoti vlogus ir kelti į YouTube'ą. Yra dvi opcijos, arba montuoti su iPad'u, kurie taip pat turi savo klaviatūrą, galima pasijungti, arba pirkti kompiuterį, kuris kraunasi nuo Type-C, o ne nuo 12 voltų. Nu žodžiu, kompiuteris, kuris arba prietaisas, kuris galėtų krautisi nuo Type-C, ir tai yra, kiek žinau, ProBook'ai Apple. Jie krauna nuo Type-C, tai vadinasi, jiems juos galima nuo saulės panelės krauti, arba tiksliau nuo powerbanko. Yra specialus jiems powerbankai, taip pat nepigus reikalas, jie neklysto apie 200 eurų vienas powerbankas bent Apple kompiuteriams. Arba kita opcija yra iPad'as. Tai va, dar dėl šitų dalykų aš mėtausi. Na ir tada viskas prasideda naujosios kameros, kokios aš jas noriu, kiek objektyvų reikia ir panašiai, nes visgi bandysiu jau keliauti ne tik su saviškia PowerShoot, bet taip pat galvoju apie X-T3 Fujifilmo. Kokybė gera, kaina apie 1000 eurų kamera, plus objektyvas, jeigu tas jau padarus, tai vien tas 5-600 eurų, dar dėl kažkokius priedus, mikrofonus, nu tai žodžiu, dar gausi savo filmavimo įrangą apie 2000 eurų. Ir ką dar pasirašiau, GoPro laikiklį, nu tai ten visokie, bandysiu prie baidarės priklijuoti, kad tiesiog įjungi, nu tai žodžiu, vienas kažkoks įrangą apie 2000 eurų. Saulės panelės, aš saviškės turiu mažasis, bet norėčiau tokių pačių, tik tiesiog antrų. Galėčiau tada vieną užsidėti ant baidarės priekio, kitą ant baidarės galo. Ir galėčiau daugiau prietaisų. Arba tiesiog just in case, jeigu kažkas sugestų, tai turėčiau antrą variantą. Nes saulės panelės principė būtų vienas svarbiausių dalykų mano baidarėje, kurios krautų visą mano elektroniką. Tai čia tas pats kaip jau rozetė. Arba turi, arba neturi. Arba turi viską, arba neturi nieko. Na ir dar por pelyčių. Nu tiesiog valdymui kompiuterio. Just in case, nes su pirštu man montuoti nelabai patogu. Na ir tada nenumatytos išlaidos, manau, reikėtų skirti 500 eurų. Reklamai reikėtų skirti 500 eurų. Logotipams, ten aprangai. Maistui skirčiau apie 2000 eurų. Ir gal dar išeitų uždirbti. Nes jeigu visgi aš reklamuoju kažkokią įmonę, tai toks ir yra planas, kad tu uždirbi pinigus iš jų ir jie gauna naudą iš tavęs. Tai bendroj sumoj, ką čia aš susirašiau, maistas. 2000 eurų grubiai kamera, 2000 eurų, tai jau 4000 eurų. Vien šitie dalykai. Bilietai grubiai, nu dabar viską paėmė 1000, tai jau 5000 eurų. Baidarė 6, tad dėkim turistinė įranga, tai dar bus kokie 400 prie visą bendrą turistinę įrangą, tai jau 6000 eurų. Tada iPad'as, elektronika, powerbankai, laikikliai. Tai jeigu dar imt naują kompiuterį arba padėvėtą kompiuterį, nežinau, kurį būtų įmanoma krauti nuo powerbanko su Type-C jungtimi. Nu tai skaičiuokim, kad dar koksai 1000-1500 eurų, tai tikrai, tai kiek jau ir nenumatytos išlaidos. Nu tai žodžiu, sakau, šita bendra kelionė maždaug taip nuo A iki Z apie 7-8 tūkstančių eurų. Na aišku, čia dėl to vien, kad kamera, pavyzdžiui, jeigu kamerą atmėščiau, o keliaučiau tik tai su šita arba su savo šita, tai kaip ir 2000 eurų atkrenta, tai jau iš 8000 lieka 6000.
daugiau kažką atmesti, tai nelabai įmanoma. Bet kokiu atveju turėsiu montuoti su kažkokiu nauju kompiuteriu. Vienas dalykas, tai čia pinigai, bilietai, baidarė, turistinė įranga. Nu gerai, gal turistinės įrangos išeitų gauti iš rėmėjų visą tą dalyką, tai papildomai pirkti nereikėtų. Na, bet maisto dar vis tiek reikėtų skirti nemažai pinigų, nes kelionė truktų apie... Aš taip įsivaizduoju, nu gerai, aš nurkuosiu beveik 4, gal ir 4000 kilometrų. Tai 4000 kilometrų, įvertinkime tai, kad aš neuną perplaukiau, perirklavau per vieną mėnesį, beveik 1000 kilometrų. Nu tai jeigu, tarkim, būtų tėkmė tokia pati, tai įveikčiau per 4 mėnesius Misūrį, bet žinau, kad Misūris yra sraunesnė, tai tas kaip ir paspartino kelionę. Iš kitos pusės, Nemuno kelionėje aš visiškai nemontavau jokios medžiagos. Aš tik filmuodavau ir viskas, kas likdavo SD kortelėje, tas ir likdavo, aš tiesiog persikeldavau medžiagą į kompiuterį. Dabar vloginant, aš jau bandyčiau vloginti per savaitę kokius 3-4 kartus. Kad ne kiekvieną dieną, bet nu dažnai. Tai šitas dalykas dar surytų labai daug laiko, todėl aš išplėčiu tos 4 mėnesius iki 5 mėnesių. Tai aš manau, šitą kelionę būtų apie 5 mėnesiai. Turistinė viza B2 forma yra 6 mėnesių. Tai turėčiau tokį kaip ir dar ekstra mėnesį pasiruošimui ir adaptacijai panašiai. Tai jo, toks planas. Dabar jau bendrauju su keliom įmonėm, tai žiūrėsim, kas gausis ir tikėkimės, viskas bus kas geriausia. Tai ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad prenumeruojat, jeigu to dar nesat padarę, paspauskite subscribe ir kaip visada susimatysime rytoj. Tai iki, bičiuliai! I see you walk out of the shade.